Labai diena. Ko gero visi esame girdėję apie Šredingerio katę, kuri vienu metu yra nei gyva, nei mirusi. Taip pat daugelis tikriausiai girdėjo Alberto Einšteino prieštaravimus, kad Dievas žaidžia kauliukais. Šie ir kiti reiškiniai kalba apie kvantinę fiziką. Šiandieną tęsime KTU matematikos ir gamtos mokslų fakulteto pokalbių laidą Mokslininkai kalba. Šiandien kalbėsime su fizikos katedros profesoriumi, habilituotu daktaru Arvaidu Galdiku apie kvantinę fiziką ir kvantinės technologijas. Labadiena, profesoriau. Labadiena. Visai nieko neišmanančiam šioje srityje išgirdus terminą kvantinė fizika pakvimpa mokslinę fantastiką. Gal galėtumėte papasakoti, kas yra toji kvantinė fizika ir ką svarbiausia turėtumėm žinoti, kad suprastumėm šio mokslo esmę ir prasmę? Na, kvantinė fizika, jinai atsirado maždaug prieš 100 metų. Pradininkas buvo Plankas ir Einšteinas. Nu, gal pats pirmasis pradininkas, jis reikėtų sakyti Plankas. Ir pagrindiniai yra du dalykai. Pats žodis kvantinė, reiškia, kad tai yra kvantuota. Eina kalba apie dalelių energijas, kas iš esmės skiriasi nuo klasikinių dalelių, nes klasikiniai fizikoj to kvantavimo nėra, reiškia. Nes energija dalelių praktiškai priklauso nuo greičio, nu, jeigu kalbant apie kinetinę energiją, o kaip žinom, dalelis gali judėti bet kokiais greičiais, taigi nėra jokios priežasties tai energijai kvantuoti. Kitas dalykas yra kvantinis fizikas, kas iš tikrųjų kelia labiausiai tokio nesupratimo, tai kada tokių, reiškia, keistumų, kai reiks sutapatinti, kad tas pats objektas turi ir bangos, ir dalelių savybių. Aš kartais studentams juokauju, reiškia, vat matom Palangos jūra banguoja, reiškia. Ir šalia yra akmuo, ar jie yra kum nors panašus. Nu, mums iš karto aišku, kad jie nėra panašus, ir bangavimas nepanašus į akmenį. O kvantiniai fizikoje, reiškia, to mikrodalelių fizikoje, jeigu kalbėtų apie elektronus, fotonus, mezonus, pionus ir dar 300 rūšių tų dalelių, tos savybės yra viename, jos yra sudėję, jos yra tuo pačiu ir banga, ir tuo pačiu yra dalelis. Tai va štai, reiškia, ta kvantinės fizikos, būtent tas keistumas ir išplaukia iš tos, reiškia, kur reikia savyje sutapatinti dalelių ir bangų dualumą. Ir, o kadangi tai mūsų pasaulyje, mes vis tik, reiškia, bandom suprasti reiškinius, kuriuos mes matom, kuriuose turime patirtį. Ir mes neturim visiškai patirties, kad mums būtų, reiškia, akmuo panašus į Palangos jūros bangavimą. Bet mums reikia suderinti vieną. Ir štai, reiškia, mes pasitelkėm tada matematiką, susikūrėm, reiškia, matematinį modelį, kas šiuo atveju pagrindinė, tai būtų Šredingerio lygtį tokią turim kvantinėje fizikoje, reiškia, jinai yra tikimybinė lygtis, reiškia, ten yra bet kokios mechanikos, šiaip kalbam apie kvantinę mechaniką. Šiaip mechanikos yra uždavinys ir tikslas, reiškia, apskaičiuoti dalelės padėtį, kur, kada dalelė juda, ar kūnas juda, reiškia, bet kuriuo laiko momentu. Tai klasikiniai fizikoje turime Newtono lygtį tam reikalui ir apskaičiuojam tos dalelės padėtį. Na, o kvantiniai fizikoje mes turim Šredingerio lygtį, ir ta Šredingerio lygtis irgi leidžia apskaičiuoti dalelės padėtį. Bet čia vėl atsiranda, reiškia, tam tikra problema, nes mes iš tikrųjų kvantinės dalelės padėties tiksliai negalime apskaičiuoti. Mes galim skaičiuoti tikimybę, kad jinai kažkur yra kažkokioj erdvės vietoje, ir galim tik skaičiuoti, kur ta tikimybė yra didžiausia. Čia vėlgi išplaukia iš to, reiškia, dualizmo, kad tai banga, kad dalelė yra ir banga, ir dalelė tuo pačiu, reiškia, bet kad įvertinti jo banginės savybės, mes nebegalime apibrėžti konkrečiai, kur jinai yra. Nu, ten toks yra Heisenbergo neapibrėžtumo principas, jeigu čia gal labai giliai nereiktų gilinti šitame mūsų interviu apie tai, reiškia, bet ir iš tai atsiranda, vat, kaip jūs čia paminėjot, Einšteinas, sako, Dievas nežaidžia kauliukais. Čia ir tas iš kauliukai, tai dėl to, kad mes negalim tiksliai pasakyti, kur yra, kad ir tas pats elektronas. Mes galim apskaičiuoti tik tai tikimybę, kur jinai yra. Nu, Einšteinas, nors aš jį paminėjau kaip pradininkų, bet Einšteinui ta tikimybė nepatiko, reiškia. Jisai bandė sukurti teoriją kažkokią labiau apibrėžtą, bet nu, taip ir nepavyko. Reiškia. Taip ir liko ta Šredingerio lygtis su savo tikimybiniu sprendiniu.
O kur taikomi kvantinės fizikos sprendimai, technologijos, kur kvantinės fizikos galėtumėme rasti mūsų supančioje aplinkoje ir kaip kvantinės technologijos gali pakeisti mūsų gyvenimus? Kvantinės technologijos, man net kyla toks mintis, reiškia, kad kur jos netaikomos, reiškia, čia man sunku yra pasakyti. Ten, kur kažkas tai tokio yra, kalbam apie elektroniką, kažkokias tai modernės technologijos, praktiškai visur yra kvantinės technologijos. Net jeigu kalbant visus prietaisus, kurie naudoja elektros srovę. Toks yra paprastas dalykas kaip elektrinė varža. Nu, ją naudoja, aišku, ir klasikinė fizika, bet klasikinė fizika net ir neatsako į klausimą, kas yra varža. Nu, ten žinoma, Ohmo dėsnį, reiškia, ten yra varža tame figūruoja, reiškia, kaip susiję srovės stipris įtampa ir varža, bet klasikinės fizikos ir nereiktų klausti, kas tai yra varža. Nes jeigu pradėt kalbėti, kas yra varža, reikia jau tada kvantinės fizikos, nes tai yra, reiškia, elektro, nu tada visa ta kieto kūno teorija, reiškia, ir tam paaiškinimas yra, kad varža yra dėl sąveikos elektronų ir fononų. Va, ir tai yra visiškai kvantiniai dalykai. Tai va, jau net visos tos technologijos, kur ir teka elektros srovė, praktiškai yra kvantinės technologijos. O labiausiai tai mums kvantinį tokia labiausiai jau dabar, iš tikrųjų, kad gyvenimas neįsivaizduojamas yra, tai yra lazeriai. Lazeris tai yra vat, būtent ta, net nesakau, ten pirma, ne pirma, reiškia, bet turbūt labiausiai, plačiausiai taikoma, reiškia, technologija, tai būtent kvantinė. Čia irgi Einšteino teorijos pagrindu, Einšteinas dar ten apie 20 metus, galbūt 1920 metus, ten numatė tam tikrus, reiškia, stimuliuotus elektronų šuolius, kurie paskui ten po 40 metų buvo ta teorija įgyvendinta ir va štai buvo sukurti lazeriai. Tai lazeriai buvo sukurti maždaug apie 1960 metus. Tai va, kiek dar metų reikėjo, kol praeitų, kol mes juos plačiai pradėtume taikyti. Bet šiandien be lazerių mes jau turbūt gyventi nebegalėtume. Net nusipirkti parduotuvę, ne barkodą, irgi lazeriai skaito. Nusipirkti produktų nebegalėtume. Nu ir visos kitos medicininės, rentgenų spindulių diagnostika, reiškia. Čia tiesiog galima vardinti kompiuteriai ir tie patys, reiškia, sakau. Kaip ir paminėjau, ten, kur elektros srovė, ten ir kvantinė fizika. Ten, kur šviesa, ten ir kvantinė technologija. Šviestukai, ledai, va dabar apšvietimas pereinamas, praktiškai visur jau naudojam, reiškia, tuos puslaidininkinius šviestukus. Tai kvantinės technologijos. O kaip jūsų manimu, kvantinė fizika keitė ir keičia pasaulį, pramonę ir verslo sprendimus? Nu, aš dar man tokia visą laiką mintis kyla, mes dar prie kvantinių technologijų reikėtų pridėti ir branduolinės technologijos, nes branduolių fizika tai irgi yra kvantinės fizikos dalis. Va, tai kaip branduolinės technologijos keitė pasaulį, nu tai, nu, aišku, ir tos pačios branduolinė energetika, reiškia, atominės elektrinės. Va, na ir dabar dėja tenka vėl, aš naujo galvoti apie pavojų atominių bombų, reiškia, tų pačių. Bet branduolinės technologijas reiktų žiūrėti plačiąją prasme. Tai branduolinė medicina yra, kur mes turime įvairiausius tyrimus panaudojant, reiškia, branduolinės technologijas. O jeigu kalbant apie ateitį, tai man vis taip nėti prisiminti viduramžių alchemikus, kai jie norėjo, reiškia, iš bile kokio nekilmingo metalo pagaminti auksą. Ir jie visi nebuvo neteisūs, taip reikėtų pasakyti, reiškia, tik tai, nes iš tikrųjų galima iš bet ko pagaminti auksą, jeigu taip bendrąją prasme kalbant, nes egzistuoja branduolinės reakcijos, reiškia, elementarių dalelių virsmai, kad ir taip pat auksą, reiškia, jeigu iš gipsidaro, pavyzdžiui, gipsidaro apšitina elektronais, tai turėtų virsti aukso branduolius. Va, tai, o mes daug dėmesio skiriam, reiškia, toms iškasenoms, ieškom tenai lyčio, ieškom volframo, ieškom kitokių iškasenų. Man biškai primena, mes esam tokiam panašiai lygyje, kai būdavo, reiškia, dar kažkokio akmens amžiaus žmonės, kur nebuvo dar žemdirbystės, reiškia, ir jie nemokėjo užsiauginti tenai maisto produktų ir eidavo rinkti. Vieni buvo medžiotojai, kiti buvo rinkėjai ir eidavo ieškoti ten maisto kažkur, tai reiškia. Tai mes irgi dabar, jeigu kalbėtų branduolinių technologijų atžvilgiu, esam kažkokie rinkėjai, kur mums dar reikia ieškoti iškasenų, reiškia, reikia kasti tenai, kasinėti kalnus ir visą kitą.
O pasigaminti dar patys negalim. Tai manau, kad ateitys, jeigu kalbate apie ateitį, reiškia, tai būtent tų branduolinių technologijų, elementarių dalelių virsmai. Ir nereikėtų mums tada, reiškia, nei tenai kreiptis į kažkokias priešiškas valstybės, kad ten man kažkokių naudingų iškasenų viską galima pasidaryti. Taip kaip benziną tą patį galima padaryti iš oro, viskas yra benzinas. Tai yra angliavandenilis, reiškia, anglies yra CO2 pilna ore. Vandens irgi yra, tai galim gaminti, nereik mums ieškoti kažkokių šalių, kurios turi naftos daug, galim patys tą patį daryti. Tai čia chemija, čia jau būtų galbūt ne tiek kvantinė, nuo tuos apie tuos, reiškia, elementus įvairiausius, kurių mums reikalingi yra. Va, tai štai, tokia būtų ateitis. Aišku, tenai, jeigu grįžtant prie tų, sakiau, reiškia, reakcijų, kur ten alchemikų viduriamžių, na, jie, ten yra, aišku, reikalingos aukštos temperatūros, be galo, reiškia. Tai, bet tas temperatūra, čia, o tos temperatūra tai yra dalelių greičiai. Tiesiog tos atomai nenori jungtis branduoliai, kadangi jos yra teigiamos dalelis, tą patį krūvį turinčios dalelis, tai jos tiesiog stumia vieną kitą ir reikia didžiulių temperatūrų, kad jos pradėtų judėti tokiais dideliais greičiais, kad galėtų nugalėti tą stumimą ir įsijungtų jau tada branduolinė trauka. Branduolinės jėgos jos yra stipresnės, bet jos veikia mažesniam atstumui. Tai dėl to tas daleles reikia suartinti. Bet tą galima daryti su elektriniais magnetiniais laukais. Tas yra daroma ir mes turime tą patį CERNO laboratoriją, reiškia, ir mūsų fakultetas bendradarbiauja su CERNO laboratorija, va, kur tie branduoliniai tyrimai yra atliekami. Tai va, aišku, kad šiai dienai apie tas elementarių dalelių virsmų reakcijas galbūt per anksti kalbėti, bet aš manau, kad pasaulis tą kryptimį vystosi. Tai jeigu kalbam apie kvantinės technologijas, va prašau, viena iš tokių galėtų būti. Dažniausiai kalbant apie kvantinę fiziką, tenka išgirsti kvantinio kompiuterio sąvoką. Tai kas yra tas kvantinis kompiuteris ir ką jis pajėgus daryti ir kokia šios technologijos ateitis? Nu, kvantinis kompiuteris, mums kompiuteris tai yra greitis, ar ne? Reiškia, mes dabar turim kompiuterius, tai ir jie svarbiausia, kad kuo greičiau atliktų skaičiavimus. Nu, šiandien mums atrodo tai greitis, bet visada mes norim to greičio, ne? Jeigu, pasakykime, aš atlieku mokslinius skaičiavimus nagrinėjau tam dalelių sistemas, nu, tai vienam laše yra 10-19 laipsnių dalelių. Reiškia, tai dabar geriausiai kompiuteriai, net ir juos sujungus į tinklą, geriausiai atveju tai neblogus skaičiavimus galima atlikti, nu, sakykime, su milijonų dalelių, tai yra 10-6 laipsnė. Tai dar, žiūrėkit, kiek dar mums reikia, kad mes galėtume normaliai atlikti mokslinius skaičiavimus, reiškia, kad pasiekti tą 10-19 laipsnį, tada jau galėtume nagrinėti sistemą dydžio vienas lašas, kaip vienas vandens lašas, reiškia, mums dar reikia didesnių sistemų. Tai va, tai mums reikia greičio. Na, o greitį gali užtikrinti būtent galbūt tas ir kvantinis kompiuteris, nes kompiuterio kas yra būsenos, nes dabar yra būsenos, reiškia, kompiuterija kvantinės, net galima iš kažkaip tai plačiaja prasme vadinti ir dabartinis kompiuteris kvantinis, jis yra dvejetainė sistema, nuliukai vienetukai, reiškia, tai yra diskretinės būsenos. Tai va, tai kvantinis kompiuteris būtų, kuris naudotų atomų. Atomai turi daug būsenų, elektronai gali būti skirtingose būsenose ir labai daug tų būsenų yra, ir šuoliai tarptų, o greitį nusako perėjimas nuo vienos būsenos prie kitos. Tai va, tai žodžiu, reiškia, tas kvantinis kompiuteris, kuris naudotų būtent atomo energetinius lygmenis kaip būsenas, nu ir greitas perėjimas. Bet tik tai noriu biškį taip galbūt skeptiškai kalbėti apie kvantinį kompiuterį, nes kai aš dar buvau ten doktorantūros pradžioj, kažkur tai buvo 1990 metai, jau kalbėjo, kad kompiuteris kvantinis bus sukurtas maždaug 2012 metais, jau turėsim kvantinį kompiuterį. Nu, jau bent jau 10 metų vėluoja, reiškia. Kažkokie yra žingsniai, bet kad būtų kažkur tai plačiai taikomi, tai turbūt. O buvo kalbama, kad jau 2012 metais jau plačiai taikysim kvantinis kompiuteris. Tai nežinau, kaip ten iš tikrųjų viskas bus toliau, reiškia, bet biškis skeptiškai žiūri tą dalyką. O kaip jūs manote, jeigu vis dėlto padarys tą kvantinį kompiuterį, kada tai gali būti? Nu, jeigu jau 10 metų vėluoja, tai kaip minim, tai jokio progreso aš didelio nematau toje vietoje, tai turbūt dar tikrai užtruks. Negaliu pasakyti tiksliai tų metų. Bent 10 tai tikrai net neturėsiu.
Pasaulio ekonomikos forumas 2020 metais paskelbė top 10 technologijų, kurios turi didžiausią potencialą ir viena iš jų yra kvantinis jutiklis. Ką apie tai manote? Nu, tai jutikliai yra svarbus mūsų, aišku, tai visur yra, bet kokios technologijos, kurios nori biški pakeisti žmogaus veiklą, reikalingi jutikliai. Nu, tai dabar yra tiek, praktiškai ir dabartiniai yra kvantiniai jutikliai. Aišku, jos reikia tobulinti, tai aš manau, kad yra labai svarbu šitos technologijų tobulinimas. Jutikliai įvairiausių, reikia užuosti medžiagą, reikia, sakykime, elektroninį nosis, ne, reiškia. Tai mes iš kur žinosim, ar ten sugedusi mėsa, ar nesugedusi, reikia ją uostyti, bet galima kažkokią pritaikyti jutiklį, jisai užuos, reiškia, už mus. Nu ir taip toliau, kad ir tas pats automobilis, jeigu norim, kad jis gatvėje važiuotų be vairuotojų, jam reikia įvairių jutiklių, jisai turi matyti kelio ženklus, turi matyti, kur kelias, kitus, nu, įvairiausių tų jutiklių reikia, ypač tai robotikoj. Tai dabar jo robotika plečiasi, nu, tai tų jutiklių labai reikia, tai be abejo. Bet aš sakau, nesakau, kad tie kvantiniai jutikliai, apie kurį kalbam, yra kažkokia naujovė. Tiesiog yra jau tie jutikliai, tiesiog jie bus tobulinami toliau. Nes tas pats va tas, iš kur ta kvantinė fizika apskritai atsirado, iš Einšteiną, ką aš paminėjau čia pačiai pradžiai. Tai jis nagrinėjo fotoefekto reiškinį. Tai yra, reiškia, kad šviesa išmuša elektronus iš medžiagos. Va, ir ten ar puslaidininkis, sakykim, vidinis fotoefektas, puslaidininkis pasidaro laidus elektrai, reiškia. Nu, tai čia yra jutiklis, nu, tai apšvietė, jisai jaučia, reiškia, tai kvantinis prietaisas. Jūs esate ir matematinio modeliavimo ekspertas. Kaip atliekami teoriniai eksperimentai ir kokie būna kvantinės fizikos realūs eksperimentai ir kokius kasdienius fizikos reiškinius kvantinė fizika leido suprasti giliau? Tai, nu, aš jau paminėjau ir tą pačią CERNų laboratoriją, reiškia, tai, sakau, nu, kvantinė fizika yra gana plati šaka ir kvantinės technologijos, tai be abejo reikia atlikti skaičiavimus, tai tik tai sakau, reiškia, biškai esame apriboti, nes dabartiniai kompiuteriai mums yra truputį didėję. Nu, aišku, yra vairiausių metodų. Mes už tai negalim, kada aš kalbu, reiškia, kad mums yra kompiuteriai perlėti, tai aš kalbu ten, sakykime, kokį nors molekulinės dinamikos metodą, kur mes kalbam apie kiekvienos dalelės, reiškia, judėjimą, viena dalelė kažkur juda, iškart kita dalelė irgi jaučia, mums visą sistemą reikia nagrinėti. Yra ir makroskopiniai metodai, kur mes galim tos skaičiavimus atlikti, va, ir atliekam. Tik tai vėlgi, reiškia, yra, nu, tam tikras prielaidas reikia daryti. Nu, kiekvienas metodas turi savo trūkumą, reiškia, jeigu molekulinės dinamikos metodas yra apribotas tuom, kad mūsų kompiuteriai perlėti, sakykime, ten koks nors kinetinių lygčių metodas, jisai puikiai tiktų, bet mes tada nebežinom, ten yra tokie fenomenologiniai koeficientai svarbus, kurių mes negalim apskaičiuoti, reiškia, reikia daryti prielaidas. Nu, žodžiu, reiškia, tai, va, tai gal tas kvantinis kompiuteris padėtų mums įspręsti, reiškia, tas modeliavimo problemas. O čipsai, kokius reiškinius suprasti, tai įvairiausių, jo, tai tų reiškinių yra daug kvantinių ir be abejo, tai skaičiavimai yra atliekami ir daromas iš tų kažkokios tai technologiniai progresas. Reiškia. O ar kvantinė fizika leidžia suprasti mūsų visatos pažinimo paslaptis, tamsioji energija ir tamsioji medžiaga? Mokslu tai pažino ar vis dar ne? Nu, su tamsioji energija tai ganėtinai toks įdomus yra dalykas. Čia aš norėčiau prisiminti Koperniką. Reiškia. Kopernikas tai jisai mūsų, nu, jisai lengvai. Mes biškai atiduodam kitom šalim visus nuopelnus, bet Kopernikas, reiškia, jisai gyveno jau tada, kada mūsų valstybė, jisai Lenkijoje, reiškia, gimė, Lenkijoje gyveno, Lenkijoje dirbo ir jisai sukūrė heliocentrinę sistemą. Bet tai aš jį vadinu pirmuoju mokslininku, nes jisai pirmasis, kuris atsisakė, iki to laiko mokslas praktiškai buvo toks, reiškia, vat, ką mes žmonės suvokė savo protų, reiškia, tai yra mokslas. Ten senovės graikai tai ypatingai akcentavo, reiškia, ne eksperimentą būtent, bet būtent, reiškia, žmogaus protą ir tuo vystėsi visas tas graikų romėnų mokslas. Tai vat Kopernikas, jisai buvo pirmas, kuris pritaikė matematiką.
Nežiūrint tai, kad mums atrodo, kad apie Žemę sukasi, reiškia, žiūrim su teleskopu ir planetos sukasi apie Žemę, ir žvaigždės sukasi apie Žemę, ir Saulė sukasi apie Žemę, bet jisai pritaikė skaičiavimus. Ir jis apskaičiavo, o, taip negali būti, reiškia, matematiniai skaičiavimai parodė, kad būtent apie Saulę viskas, bent jau mūsų Saulės sistemoje, reiškia, planetos sukasi apie Saulę, o ne apie Žemę. Tai grinai iš jo tų matematinių skaičiavimų. Ką aš čia sieju, reiškia, tai lygiai taip pat panašiai su ta tamsiaja energija yra. Reiškia. Tai dabar pradėjo vėlgi, reiškia, stebėti astronomai ir pritaikyti to pat, nu, dar reiktų paminėti Keplerį, kuris, reiškia, patobulino Koperniko teoriją ir įvedė elipsinės trajektorijas. Nu, žodžiu, dabar mes žinom, kad visi dangaus kūnai juda pagal Keplerio dėsnį. Bet dabar nagrinėjant galaktikų judėjimą, vėlgi buvo nesutapimai. Tos galaktikų judėjimo trajektorijos nepaklūsta Keplerio dėsnį. Va, ir tada, ir vėlgi, reiškia, mes nieko nežinom apie tamsią medžiagą ir tamsią energiją. Ir tai man kaip fizikų ir kaip medžiagų mokslo atstovai biški yra baugų, nes aš net nežinau, kas tai yra tamsioji medžiaga ir nieks pasaulyje nežino. Bet vat įvedus tamsioje medžiagą, tada viskas sušoko į savo vėlgi vietas, reiškia, viskas gražiai juda pagal Keplerio dėsnius visos, reiškia. Tik vat reikia įvertinti, kad kažkur tai yra tamsioji medžiaga, kuri koreguoja visą tą, reiškia, galaktikų judėjimą. Tai vėlgi yra, statom pirmą, nesvarbu, kad mes savo protais galbūt ir nesuvokiam, kas yra tamsioji energija. Vat matematika mums aiškiai rodo, kad vat turi būti, va, ir atiduodam tą prievalę būtent, reiškia, tiems matematiniams skaičiavimams, kuri numatė tamsiosios energijos. O kvantiniai fizikai daug buvo tokių situacijų, kada iš pradžių numato kokios nors egzistavimo, kokio nors reiškinio ar kokio nors dalelio, o paskui ir suranda. Va, tai dabar, reiškia, situacija yra tokia. Va, sakau, ir štai buvo Nobelio premija gauta, kai kas skeptiškai žiūri tą tamsią medžiagą. Sakau, nieks negali pasakyti, kas tai per dalykas, bet aiškiai jinai turbūt įtakoja galaktikų judėjimą. Va, tai aišku, kad pažinimui, reiškia, duoda didelį įtaką. Bet jeigu niekas negali pasakyti, kas tai per dalykas, kaip iš viso galima suprasti, kad jis yra? Nu, tai kaip ir minėjau, tai iš matematinių skaičiavimų. Tiesiog apskaičiavo, kad yra. Dabar eksperimentatoriams ir stebėtojams reikia ieškoti. Tai čia ne vieną kartą tai buvo, kad ir paminėjus, reiškia, sakykime, Sklodovskio Kiury. Aš jau pradėjau apie Koperniką kalbėti, reiškia, sakau, čia reiktų mums, kadangi tai yra, mes visą laiką, didelė istorija buvo mūsų bendros valstybės, reiškia, Lietuvos ir Lenkijos, tai Koperniką reiktų laikyti galbūt ne lenkų mokslininkų, bet mūsų bendrų mokslininkų, nes mes buvom, jis gyveno tenai, reiškia, maždaug apie 1500 metus, jau buvom, reiškia, sąjungą sudarę su Lenkais, kaip viena karalystė, reiškia. Čia aš gal netiksliai įsireikščiu, čia istorikai pataisyti galėtų, bet kuriuo atveju tai yra mūsų bendra pilietis, kaip sakot. O kita labai svarbi mokslininkė, aišku, yra tai Marija Sklodovskaja Kiury, kuri irgi Lenkė, jinai nuvažiavo, dirbo Paryžiai, bet nepamiršo savo Varšuvos. Va, tai irgi mūsų bendra mokslininkai. Nu, jau čia 19 amžius, bet dar mes nebuvom atsiskyrę. Nu, mus padalino, reiškia, tenai 1790 metais mūsų tą bendrą respubliką, bet dar nebuvom atsiskyrę. Ne vis tiek okupuoti, bet kartu. Tai va, Sklodovskaja Kiury irgi turėtų būti vertinama kaip bendra ir Lietuvos ir Lenkijos mokslininkė. Tai jos eksperimente visi irgi žino, kad jinai surado alfa, beta, gamą spinduliuoti, reiškia. Nu, ne tik jinai viena, ten dar be keredį reiktų paminyti. Bet dabar, reiškia, kada pradėjo teoriją vystyti, apskaičiavo, aha, tai turi būti beta plus ir beta minus spinduliuoti. Niekas tos beta plus nematė, nes tai yra, paskui paaiškėjo, kad tai yra antidalelius. Jų neįmanoma buvo, kadangi jų nežinojo, jos nespėjo nuskristi iki detektoriaus ir anihiliuoja. Bet kai apskaičiavo, kad tokios turi būti, pradėjo specialiai ieškoti ir surado. Nu, aišku, kad čia yra
Ir, reiškia, nuo mūsų, kaip sakant, gali ieškoti, kad čia turi. Dabar apie tamsią energiją, tai ją sunku surasti, nes jinai yra kažkur galaktikoje, reiškia. Tai nei pas ją nuskrisi, nei ten jos pasiimsi. Tai va, nu, bet aš tikiu, kad kažkokiu būdu šitas reikalas bus išspręstas. O grįžtant nuo filosofinių pamąstymų apie tamsią energiją prie realybės, kokia galėtų būti kvantinės fizikos ir apskritai fizikos mokslo ateitis? Ateitis. Nu, tai sakau, dar turime daug ką veikti. Jeigu paminėjau apie tas, jau čia tokia grinai egzotika, nepaminėjau apie tuos elementarių dalelių reakcijas, kad mes galėsim pasigaminti tenai. Čia neseniai buvo, kai čia dar, nu, gal prisimenu tą istoriją, reiškia, kad Australija nepriėmė vieno tenisininko iš Serbijos, reiškia, kad kadangi buvo nepasiskiepęs nuo koronaviruso. Tada, o Australai norėjo statyti gamyklą Serbijoje, kasti lyčio, nu lyčio reikia lyčio baterijoms, reiškia. Tai va, reikia kasti lyčio, jau Australai neturi pas save lyčio, va, jos yra Serbijai. Bet serbai supyko, neleidžia kasti lyčio. Nu, va, suprantat, gaunasi tokie geopolitiniai žaidimai. Va, o jeigu mes tas reakcijas, technologijas įgyvendintume, tai va, išnyktų. Tai va, praktiškai galima kalbėti apie absoliučią taiką, ne, nes dabar mes čia daug kur visokie geopolitiniai prieštaravimą vyksta dėl kažkokio naudingų iškasenų, dėl dar kažko, reiškia, mums nereikės, mes galim iš oro daryti benziną, ten padarom kažkokiam greitintuvę, ten reikia lyčio pasidarom, reikia aukso pasidarom, ko tik nori. Tai va, štai tokia yra ateitis. Kai kas sako, yra, čia noriu tik tokią dalyką pasakyti, sako, reiškia, kad biotechnologijos dabar pradeda lenkti fiziką. Na, žinoma, ar lenkti, nu, tai tiesiog, bet tai nereiškia, aš sutinku, kad biotechnologijos dabar irgi vystosi labai sparčiai, jos labai svarbios yra, galbūt pasivijo, galbūt, sakykime, taip, reiškia, bet tai nereiškia, kad fizika kažkaip tai sumenko. Nu, gerai, ir fizika toliau vystosi, reiškia, ir kvantinė būtent, nes jau klasikiniai, kaip sakant, viskas ir išsemta, nebėra ką ten vystyti. Ir, reiškia, na ir biotechnologijos jos pasivijo, nu dabar lygiagrečiai, gal ten, na, gal šiek tiek pagreitės, bet kad fizikos vaidmuo sunyktų, galbūt galima, čia vat, Romualdo Karazijos knygoje buvo, jau prieš 10 metų išleisti, jisai buvo pasakęs, reiškia, kad vat, jeigu iki 20 amžiai tai buvo, reiškia, jau ta pirmaujanti būtent fizikinės technologijos, nu, jau 21-am, reiškia, pasivijo ir biotechnologijos, bet tai nereiškia, kad fizikinės kaip nors nunyko. Tai dėkoju Jums už labai įdomų pokalbį ir linkiu įdomių svarių mokslo darbų. Ačiū labai.